Prezidentė šiandien pradėjo dalyvavimą Jungtinių tautų klimato kaitos konferencijoje. Skaitysite šiandien nacionalinį pranešimą. Kokios bus pagrindinės žinutės iš Lietuvos? Pirmiausia, aš norėčiau išreikšti lūkestį, kad šitas mūsų susitikimas, pasaulinis susitikimas bus susitikimas, kuriame ne tik tai kalbėsime, bet prisimsime įsipareigojimus. Nes ir prieš mane kalbėję prelegentai ir ypatingai atkreipčiau dėmesį į jo didenybės Karolio III pranešimą, jie visi pabrėžia tą patį, kad laiko laukti nebėra. Todėl savo pranešime norėčiau pirmiausia kalbėti apie tai, kad Lietuva daug daro, ne tik deklaruoja, bet ir įgyvendina tai, ką deklaruoja. Ir, na, pavyzdžiui, paimkime du skaičius. Nuo 1990 metų mūsų bendrasis vidaus produktas išaugo 85%. Mūsų tarša emisija sumažėjo 58%. Kitaip tariant, kiekvieną BVP vienetą mes gaminame gerokai mažiau terštami gamtą. Mūsų kelias ir kur aš matau didžiausias mūsų galimybės, be abejo, energetikos sektoriaus pertvarkymas, ir čia tikrai Lietuva turi kuo pasidalinti patirtimi su kitomis valstybėmis. Ir ypatingai svarbu pažymėti, kad mūsų šiandieninė energetinė situacija yra tokia, kad mums reikia daugiau generuoti, bet tai turime daryti naudodami atsinaujinančius energetikos išteklius. Ir mūsų tikslas yra tapti elektrą gaminančią ir pačią apsirūpinančią valstybę iki 2030 metų, daugiausia plėtojant atsinaujinančią energetiką. Tačiau turime ir daug kitų gerų pavyzdžių, ir mūsų šiukšlių atliekų tvarkymo patirtis, ir mūsų prisijungimas prie europinės nulinės taršos perspektyvos ir politikos yra tie dalykai, kuriais Lietuva gali prisidėti prie europinių projektų ir iniciatyvų. Prezidentė, priėmėte sprendimą šiandien nedalyvauti bendroje konferencijos dalyvių nuotraukoje. Kodėl? Ši fotografija vadinama šeimos fotografija. Šeima reiškia bendrija žmonių, kurias vienyje bendri tikslai, kurie gerbia tam tikrus principus, kuriais grįstas demokratinis pasaulis. Tai aš nenoriu stovėti vienoje fotografijoje su žmogumi, kuris paneigia visas šitas vertybės, dalyvauja brutaliame kare kaip Rusijos parankinis prieš Ukrainą. Tas karas be kito ko turi ir katastrofiškų ekologinių padarinių. Mano nuomonė būtų tiesiog ne tik kad šventvagiška, bet ir ciniška demonstruoti vienybę su tokiais žmonėmis, kurie negerbia nei demokratinių teisių, nei teisės viršenybės ir svarbiausia, neturi jokių įsipareigojimų ekologiniams tikslams. Prezidentė, šiandien turėjote nemažai dvišalių pokalbių su įvairių pasaulio šalių vadovais. Apie ką kalbėjote daugiausia? Iš tikrųjų, ne tik apie ekologiją, nes su kai kuriais kolegomis susitikome po pakankamai ilgos pertraukos. Tikrai buvo įdomu sužinoti, kas pasikeitė per tą laikotarpį, kuomet nesimatėme. Tai be abejo, pirmosiose, taip sakant, eilutėse daugiausia skyrėme dėmesio būsimiems sprendimams dėl Ukrainos, dėl kai kurių valstybių pasipriešinimo Ukrainos integracijai, dėl įvairių rinkimų rezultatų, kuriuos dabar matome Europoje. Iš tikrųjų, pasaulis gyvena pakankamai sudėtingomis aplinkybėmis, geopolitinėmis, politinėmis, politinio ciklo aplinkybėmis. Ir tikrai nėra paprasta išlaikyti tuos aiškius prioritetus, kuriuos esame nusimatę, bet būtina tai daryti. Ačiū.